Ačiū. Tai vat labas vakaras, tai kaip ir praeitais metais keičiamės dovanėlėmis. Labai smagus dalykas ir čia taip smagiai supakuotas, tai galim pažiūrėti, kas yra viduj. Va, turim pleduką. O, šiltas bus. Po to turim kojines, dvi poras, kaip tik ir paneliai bus. Tai dabar reikia neatspėti, kas man padovanojo šį dovaną, ne? Nu, tai, nežinau, spėju, Svajūnas gal? Ne, tu pateiks tris variantus. Nu. Elvinas, Simas ir Ginteris. Mhm. Tai praeitais metais buvo Ginteris mane ištraukęs, tai galvoju, kaip likimas suvedė, tai galvoju ir šiais metais, vat Ginteris mane ištraukė. Tikrai taip. Ir Ginteris sakė, kad čia tokia dovana, kad šeimininiam žmogui, pleduką šiau, tai kainytės. Va, nu Ginteris jau žino, ką padovanuoti, geri draugai esam. Tai va, dėkui tau Ginterėlį už nuostabias dovanėlės ir linkiu ir tau ir visiems Silver Star sekėjams nuostabių švenčių ir tiesiog smagiai praleiskit kartu su šeima laiką. Bus Kulikauskis, 100%. Vyriškai reikia atidarinėt. Svarbu ir neprišiukšlint. Visgi Kretingoje esam. Iš dėžutės turinio puodelis, a ne? Gal koks raštelis bus? O čia veido kaukė, tikiuosi, a ne? Ne, čia ne veido kaukė. Čia kojinis. Čia tautis, tautis. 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 O kas tautis čia? Čia veido kaukė ir man prieš naktį reik pasigražinti. Iškart čia, aš iškart ir... Iš karto ir atidarysi tą veido kaukę. Bet ne Silver Star kvapukas. Gaila. Nu, kvepia. Kaip tik pas panelių reikės važiuoti. Du striečiai tvoj drug. Šypsu. Gėrimo turime. Nu ir istorijos knyga. Keliat laimį ir geros. Kaip manau, nuo ko? Nu tai manau, nuo pono Svajūno. Dėkui, pono Svajūno. Ir linksmų švenčių. Gerai. Sūnį. Įdomus įpakavimas. Tiek galiu pasakyti. Ką tik pajaučiu, kas čia buvo, tai čia bus mažas kaktusėlis. Opa. Šiaip istorija ir tokia, kad aš visiems kaktus dovanoju, tai matau, kad ir man padovanoju. Nieko. Spėju greitai nuvys, nes nelaikiu. Toliau turim pomšpakį, nes labai skundžios finansinė situacija savo tiesų biškį pomžarą. Turim energetinį gėrimą. Nežinau kodėl, bet tikriausiai... Ai, nors gal ir žinau, gėrim sekmadienį. Sekmadienį 2-3 turnyre. Ir turim kukurūzų, nes jūs atradom po to turim visi tos kukurūzų ir valgų. Tai... Gera duo. Kaip žinau, kas padovanoja. Simas, Stonys, mūsų peliukas, tai dėkui Simui. Taip visos duonos simboliškos, susijusios kažkiek su juo, tai ačiū ir linkiu tiek jam, tiek visiems gražių švenčių. Labas. Kaip gražiai supakuota. Kas žino, ko čia duona? Nu, ne iš to, ko tikėjus. Okei. Džiugo, sūris. Šiaip nežinau, ar šitą kaip įžeidimą priimčia.
Bet labai reikėjo iš tikrųjų. Čia batom. A čia nakvapa, kažin? Mano jo. Čia yra kažiai parašyta. Nepasirašė čia nuko. Kaip fainiai. Šito tikrai reikėjo. A tai man čia dabar reiks spėti? Aš galiu tris variantus duoti. Tai Elvinas, Robertas ir Potis. Aš kažkaip, nežinau, kažkaip žinau, ką Elvis dovanos, tai Elvis atkrent. aš spėsiu Potis. Ačiū Gvidai. Labiausiai iš dezodoranto ačiū. Bet sūris irgi labai gerai pataikytas. Peliukui. Ačiū. Normaliai gaidelis. Tai gausiu sainių gaidelę. Tikriausiai nežinau dėl ką. Nu, tada gau lapelį. Tai paskaitysiu. Kai girtas zuikelis ridena baranką ir senis ateina su sausainiais gaidelis, kai baltas arklys palei langą vaidenas, žinok, kad kalėdos jau lanko tave, linksmų švenčių a.k.a. Hardens, senis šaltis. Tai iš to rašto net neįsivaizduoju, kas galėjo šitą rašyti. Gal nuo pirms pėjims bus Eimantas Turauskas? Nu, dar gal iš antras dovanas atspėsiu. Tai gau... Candy Popo dėžutė. Bet reik pažiūrėti, kas vidui. Kaip pana čia rimtai atidaryti reik? Čia užslėpė, jau vėl bus kažką. Kaip priklauso, vis laikį ilgai jie tada mėsti. Va. Gau pilną saldainių. Bet vis tiek, tiksliai nežinau, kas galėjo čia padovanoti tokį. To variantų yra tupiks, kulis ir Elvins. Tai iš rašto tada spėčiau, kad gal Elvins. Tai noriu padėkoti Elvinui. Jam taip pat linkiu gerų švenčių ir visiems fanams gerų švenčių. Ačiū. Tai ką čia turim, žiūrim, surištą ir labai blogai galiu pasakyti. Tai eisim per jėgą. Turim švyturio bakalą. Pravers manau ateičiai. Ir turim laiškelį. Neturim laiškelio. Tai ačiū už dovaną. Spėsik nuo ko? Nuo... A, kokia variantai? Nuo Pijus, Ginteris ir Vincas. Ginteris. Tikrai ne Vincas. Koks sakai? Pijus. Tai Pijus bus. Tasai. Vincas. Eik, tu na... Ega. Vincentai, kad makaronus su faršu pakeistų naujas receptas karbonara. Ko čia, makaronų? Dešros, ne dešros. Kiaulienos šoninės, sūrio ir Kinder Surprise kiaušinį. Iš ko gali rinktis? Paulius, Tautvits ir Roberts. Žipit. Spėjau, ką Roberts. Dėkui, Robertai. Linksmų kalėdų. Ačiū. Man jau kalbėti kažką sakyti. O čia reiks skaitant ar iš karto turi spėjimą daryti? A, gerai. Arbatytė. Pineapple and pear. Gerai. Nežinau, čia trauk tokius dalykus. Vienu žodžiu, pijokins komanda. Čia ir kelias.
Lietuva, Lietuva ir puodelis. O, žino bent jau mano zodiako ženklą. Gerai, tai aš turiu dabar spėtą, ne iš karto. Aha, tai skaityt? Nu gerai, skaitau. Šaltam vakarui susišildyti. Skanios arbatos iš nuostabaus podelio, o skanios degtinės iš lietuviškų čerkelių. Gražių ir jaukių švenčių. Rašė tikrai ne žaidėjus, o mama arba sesė. Nes per gražus raštas. Gerai, neturiu iš tikrųjų spėjimų, tu man duok gerų variantų. Simas, Pijus ir Tautvydas Rudys. Simas, Pijus ir Tautvydas Rudys. Spėju Pijus, kadangi esam abu pagal zodiaką dviniai, tai gal ir pagalvoja apie mane taip. Ne? Nu tai ką, ačiū Pijui, aš arbatelį išgersiu, šiaip pataikė su skoniu. Ačiū už poduką, pataikė su zodiaku. O dėl čerkelių, nu, ne prie kamerų, ne prie kamerų. Ačiū. Kažkas žino mano stipriausias pusės. Ačiū. Manau, kad Tautvydas Tupikas čia būtų. Tikrai taip. Bet Tautvydas sakė, turėjo būti dar atšvaituks kažkoks. Po kaspinėlį, pažiūrėk, nėra. Kaspinėlis. Yra. O koks jis yra? Lietuvos policija. Ačiū, Svajūnai. Nu, gavom didelę dovaną. Dešrytę, va, bus... Užkaisti kažką čia. Riešutų. Čia dar turim va, čiulpinukų, gaidžiukų. Aš toks nesu, bet čia gal sumaišę su kažko, nežinau. Turim kojines, labai tokias sunkokas kažko. Tuoj patikrinsim. Čia ranka netelp, kaip čia galėjo. Įsivaizduoju, kas čia maždaug yra. Etiketės nerodė. Nealkoholinis. Antras nei nepakuosiu, nes toks pat bus jaučiu. Nu tai, prie stalo. Nu tai čia svarbiausia, čia... O čia čerkelės. Ir mažesnės vainiai, va, didesnės man biški. Gerai, tavo atsakymų variantai, tos variantai bus. Pala, kokie variantai? Manau, iš kad bandyti. Nu, čia visi galėjo tą patį sugalvoti. Tai gerai, pirmas variantas bus Kulikauskis, antras aš, trečias Elis. Kulikauskis. Teisingai, Kulikauskis. Ačiū, Kulikauskis, gerų švenčių tau. O labą rytą dar nemačiau jūs šiandien. Prašom jums dovaną. Ačiū. Kodėl ten kažkas baršk taip, kaip neturėtų barškėti? Ai, jau pakuoti. O nereik pirmą daryti to spėjimo. Ai, bet tu nori perduoti tas žmogus, katras dovanoj man dovan, tur klausimą, ar tu žinojai, kad aš ratų fans, ar čia sutapimus. Man atsakykit po to asmeniškai.
penkiais sluoksniais pakuotų. Čia pasidergimus. A few moments later. Nu gerai. Kaip netikėta. Gerai, tas žmogus čia nesutapims buvo, kaip matau. Čia geras atstums, ar arčiau rodyti? O, tas žmogus galimai žinoja, kad aš esu labai ratų fans. Šiaip sūriaus, nežinau. Sasiskas. Gerai. O kas toliau ten gal? Ne. Ne, gal nerodykim, bet galim parodyti. Nežinau, kažkas čia labai pasistengė protingai apgalvota. Tai. Ačiū, ačiū už dovaną. Gerai, atsakymų variantai tau bus Robertas, Paulius ir Elvin. Roberts, Paulius ir Elvin. Sakyčiau, kad Robert Džibiks, ne? Aš į Elvin nenoriu dėti daug pastangų, bet ir Paulius tada. Gerai, Paulius yra protingas žmogus, protingas vaikas, ant viską apgalvoja gerai. Tai ačiū, Pauliau, už dovanas, gražių tavo švenčių, susimatysim dar.